senovės lietuviai tikėjo, kad visa gyvybė prasideda iš kiaušinių. O prieš gimstant kūdikiui, likimo deivė paimdavo jo gyvybę į savo rankas ir numargindavo jo gyvenimą įvairiais raštais bei spalvo. Ant margučių taip pat buvo vaizduojami įvairūs dangaus kūnai, mistinės būtybės. Vienos reiškia laimę, kitos – vargus. Tokiu būdu deivė nulemdavo visą žmogaus gyvenimą. Žmonės taip pat pradėjo marginti ir vieni kitiems dovanoti margučius, tikėdami, kad taip gali vieni kitų likimus pakeisti, apsaugoti nuo ligų bei negandų.